įsijungę laidą Nuo ko pradėti. Šiandieną svečiuose sportiškas, veiklus ir nepasiduodantis vyras. Susidūręs su gyvenimo iššūkiais, atsitiesęs ir kopęs dar aukščiau. Kovojantis už geresnį rytojų neįgaliesiems sportininkams. Noriu Jums pristatyti Lietuvos paralimpinio komiteto prezidentą Mindaugą Bilių. Vaikystėje Mindaugas svajojo būti kosmonautu. Juokauja, kad iš dalies toks ir yra. Žinoma, nuo pat mažų dienų sportas kasdien buvo šalia. Lankė ir plaukimą, ir futbolą, ir lengvąją atletiką. Tačiau kada atėjo metas, kuomet suprato, kad sportas jo ateitis ir profesija, pasakoja Mindaugas. Kada praleidau iš 9 metus Amerikoje, teko išbandyti, nedaug darbų, praktiškai buvo statybose. Turėjau savo kompaniją statybų, nedidelę. Tada darbavausi statybose, bet tuo pačiu dar ir sportavau visą laiką. Bet po avarijos supratau, kad dėka sporto aš galiu atsistoti ant kojų. Ir nes kuo daugiau praleisdavau reabilitacijos ligoninėse, atlikinėjau reabilitaciją, tos fizinius pratimus, tuo man būdavo, tuo aš pastebėjau, kad man vis gerėja ir gerėja, bet po kurio laiko, tas, kada tu sportuoji, stengiasi dėl, kad daugiau praeitum, arba kažkaip tai atsikeltum, kaip ir atrodytų, liktai, čia labai gerai, bet tu pavargsti, psichologiškai pavargsti, kada pusę metų tampai kokia tai guma ten su ranka, pavyzdžiui, ir ta ranka pajuda, mano kairė buvo labiau, jinai pajuda tik tais ten koks centimetras. Tu paprasčiausiai, toks truputėlį praranito motivacijos. Ir aš kada jau grįžau į Lietuvą, įsijungiu neįgaliųjų sportą. Kažkaip taip irgi netyčia. Toks treneris Deimantas Jusys Šiauliuose sako, tu gali neįgaliųjų sportę, pabandžiau. Ir kada tu jau tada treniruojasi ir nori pasiekti kažkokį rezultatą, vėl kita motivacija. Nuvažiuoji kažkur, pralaimi kažkam, nes iškovoji kokią antrą vietą ir tu galvoji, o reikia pasivyti. Tada tau atsiranda motivacija ir tuo pačiu supratau, kad per sportą aš galiu fiziškai sustiprėti ir kad sportas yra labai gerai ir supratau, kad čia mano yra ateitis, būtent sportas, būtent žmonėm padėti, suprasti tą dalyką, ką aš supratau, kad sportas tai nėra dėl grožio, sportas tai yra dėl sveikatos. Po avarijos Mindaugui reikėjo atrasti save iš naujo. Net vaikščioti negalėjęs sportininkas nepasidavė gyvenimo spyriui, o ėmėsi naujų iššūkių ir atrado save kiek kitokioje sferoje. Tai aš manau, kad mes, kai žmonės gimstame, atsinešame kažką į pasaulį, jau kažkokias tai savybės, charakterio, kurios iš tikrųjų, jos jau, kada mes gimstam, jau turim, kad aš su mama kalbėjau daug kartų, vis mama sakydavo, kad aš kur nors, jeigu ten išeidavo, kokį ten būdavo, vesdavo, kažkokie ten Šiauliuose būdavo bežiniukų diskoteka, tai mama sakydavo, kad visos draugės su vaikais šalia, o tu jau lakstai tai ant scenos, tai ten, tai su kažkokia musmerė šoku, tai dar kažką ten. Tai tikriausiai aš turėjau tą tokį, nežinau, norą visą laiką vis daugiau sužinoti, tobulėti. Dabar aš galiu sakyti tobulėti, tuo metu aš nežinau, vis daugiau tikriausiai norėjau, kai vaikas sužinoti, kas dedasi aplinkui. Tai lygiai taip pat, kada po avarijos, tikrai man buvo labai įdomu, ar aš galėsiu vaikščioti. Kad aš pradėjau vaikščioti, ar aš galėsiu daugiau vaikščioti. Ir nes tas va, tikriausiai ir padėjo noras sužinoti, kas yra ten nežinomybėj. Todėl sakau, galbūt aš kartas ir kosmonautas, bet tai yra įdomu. Mindaugas sako, kad jam labai pasisekė, kai sutiko savo trenerį Rimantą Plungę, kuris buvo kaip antras tėvas ir padėjo ne tik tobulėti fiziškai, bet tvirtėti ir psichologiškai. Treneris tai yra daugiau negu, kaip ir minėjau, negu treneris. Tai yra, turi būti žmogus. Ir ta pati psichologija, mes su treneriu 4 metus po Londono paralimpinių žaidynių, kada iškojau 6. ir 9. vietą, mes labai daug bandėm, dirbom, kaip reikia pasiruošti psichologiškai varžybom. Ir trenerio žodžiai, kada jis man sako, prieš varžybos tu nuėk į veidrodį, atsistok, pasižiūrėk ir sakyk, kad vat, aš jį turiu įveikti. Aš 2 metus nesupratau esmės, bet kada tu supranti, kada tu išeini į stadioną ir tu turi nugalėti save. Tai yra nugalėti savo geriausią rezultatą.
kaip kiti trenerio žodžiai, iškovosi antrą vietą ar trečią vietą varžovam, kurie buvo priekyje, paspausi ranką, nes jie pasiruošė geriau, jie buvo tvirtesni fiziškai ir psichologiškai, turi kur tobulėti. Mes visą laiką kur turime netobulėti, nes tobulumas tai nėra siekiami, tai tobulumas tai yra, mes niekada nebūsim tobuli. Nes nu, tu negali būti tobulas, jeigu esi tobulas, tai dar gali būti tobulesnis teisingai, tai tobulumas yra ta siekiamybė, mes siekiam būti tobuli. Ir va trenerio tie visi žodžiai, kurie tikrai lėmė tai, kad aš tapau čempionu paralimpinėse žaidynėse Rio, tai va čia aš manau, svarbiausia yra žmogaus, trenerio ir sportininko santykių, va čia yra prasmė, tai va aš ir labai tikrai dažnai pagalvoju, kad treneris tai turi būti daugiau netgi nei žmogus. Jis turi būti žmogiškas žmogus. Tai va čia yra labai svarbu. Mindaugas pabrėžia, kad neįgaliųjų sportas yra didelė socialinė prasme turinti veikla, o apie visus neįgaliųjų sportininkus pasakoja itin įkvepiančiai ir tiki, kad kiekvieną dieną atneš vis naujų geresnių rezultatų. Žmogus, kada turi negalę, jis ir taip, sakykime, paprastai yra kaip ir nuskriustas jau gyvenimo, ne? Ten kas rankos neturi, kojos, aklas, tai jie suprantat, jau ir taip yra, bet kada tu įsijungi į sportą, tu esi toj visuomeniai. Tu dalyvauji, kad ir neįgaliųjų sporte, bet tu dalyvauji. Ir mano to pačio mano trenerio žodžiai, neįgaliųjų sporte yra labai svarbus dalykas, kada tu išini varžytis. Tai pirma, tu turi nugalėti savo negalę, paskui rezultatą. Ir žmonės, kurie išeina, vat, kada ir Londone, aš pats, kada buvau irgi, kada dalyvauju, yra 100 000 žmonių, o aš dar pakankamai, mano negalė pakankamai tokia, sakykime, kaip aš sakau, laiminga, kaip mano mamos žodžiai, laiminga nelaimė. Tai mano irgi, aš ir painu, ir turiu rankas, ir kojas, kaip ir viskas tvarkoje, bet kad tie žmonės, kurie yra vežimėlyje arba akli, ir jie išeina į stadioną, ir kiti žmonės mato, kas neturi kojos, rankos, tu esi kažkoks, ne, liktai kitoks, bet tu išeini, tu rodaisi. Tai va čia yra pats stipriausias dalykas, kad tie žmonės išeina ir bendrauja su visais, su visa likusia visuomenė. Ir visuomenė priima gerai, kaip aš ir minėjau, ir Lietuvoje. Aišku, yra tam tikrų dalykų, kurie, kaip pavyzdžiui, žmonės tikrai nežino, vat aš einu su draugu, kuris vežimėlyje, ten susitinkam, mes apsikabinam ir man paskui skambina, sako, o klausyk, sako, aš draugą galiu tavo apkabinti, tai aš sakau, tai aišku, kad, o kaip, tai sakau, pasilenk ir apkabin, sakau, nu, dar mes tarpusavį jokaujam, šiaip tarp neįgalėjai pajokaujam, bet sakau, nu, jis tikrai negali atsistoti, tai pasilenk ir apkabink, ne, ir man pačiam yra tokių dalykų keistų, kur, vat, tu turi susidurti su tuo. Aš ir patiem neįgalėsim, sakau, mes turim rodytis visuomeniai, kad žmonės priprastų, nes kada būna kokie vat, apdovanojimai, man kaip prezidentui reikia teikti kažkokią tai apdovanojimą ir, pavyzdžiui, aklas. Tu prieini ir sakai, nu, vat, sveikinu. Ir jisai, nu, tai stovi ir stovi. Tai tu jam ranką paimi, dabar aš jau, taip liktai nejaukiai pasijauti, liktai neduoda rankos, paskui pagalvoju, tai nemato, kad tu duodi, tai tu jam paimi ir va, turi įprasti. Ir aš manau, kad kada mes patys, žmonės, kurie turi negalę, rodysis daugiau, bus matomi, žmonės visą visuomenę pripras ir bus faina. Už pokalbį dėkoju Mindaugui Biliui. Noriu priminti, kad visas įkvepiančias istorijas galite rasti LRytas TV portale. Gražios dienos ir iki!